Sveikatos apsaugos ministerija neigia savaitgalį pasirodžiusią informaciją, kad vieno paciento gydymui bus ribojama skiriama suma iki 30 tūkstančių eurų. Pasklidus tokiai žiniai, ministerija sulaukė daugybę sunerimusių pacientų užklausų. Anot ministerijos, riboti paciento gydymo kaštų neplanuojama. Ir dabar kai kurių ligonių gydymas kainuoja 1 milijoną eurų per metus. Iš tiesų, 30 tūkstančių eurų kriterijų ketinama įrašyti į naują tvarką, pagal kurią vaistai bus įtraukiami į kompensuojamųjų sąrašą. Anot Aurelijaus Verygos, nauji kriterijai pravers deranti su vaistų gamintojais, kad jie sumažintų kainą. Vertinant, kurį vaisto kompensuoti, ketinama atsižvelgti, kiek preparatas kainuotų, norint užtikrinti kokybiškus vienerius sergančiojo gyvenimo metus. Nereiktų to ištraukti iš konteksto, nes jis yra gerokai platesnis, negu kad tai buvo pateikta. Kad jau jeigu brangu, tai mes nepirksim ir tada pacientai neturės kažkokio tai gydymo. Tai yra netiesa, tai yra iš tikrųjų nesąmonė ir klaidinga interpretacija. Jeigu tikslas šito teisės aktų ir naujos kompensavimo tvarkos apsaugoti privalomo sveikatos draudimo biudžetą, tai ir sakykim, saugom pinigus, bet nesaugom žmonių sveikatos. Bet jeigu mes kalbam apie pacientus ir pacientų gydymo prieinamumą, tai šitas slenkstis, jisai gali būti prie kitų nesunkių lėtinių ligų, galbūt jisai galėtų būti. Bet jeigu kalbam apie onkologiją, apie retas ligas, tai šitas slenkstis išsivysčiusios Europos šalyse yra vis dėlto netaikomas.